krepšinio sirgaliams, su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lyga ir jūsų ekranuose Klaipėdos Švyturio arena, kurioje visai netrukus vyks savaitės rungtynės, kurias pristato drabužių tinklas Apranga. Šiandien čia Klaipėdos Neptūno ekipa susitinka su Vilniaus ryto klubu. Taip, labai įdomus faktas. Čia šeimininko ataka, Kisielius iš toli, sirgaliai gali prisėsti ir paploti Laimono Kisielį pirmas. Čia Lorenzo Williamsas. Žaidžia labai gerą sezoną Klaipėdos Neptūno komandoje, pataiko dvitaškį metimą, nors jau... Dvitaškių taiklumas 51%, nors tikrai nėra labai aukšto lygio metikas Williams. Satanas pataiko tokį sudėtingą metimą, pagal dvitaškų pataikymo procentą. Kitas Neptūno žaidėjas Delninkaitis antras. Ir Williamsas pirmas pagal rezultatyvius perdavimus. Lorenzo Williamsas tapo, atrodo, snaiperiu. Jie žaidžia tik antrasį savo BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Didžiai Zylį iš toliai 3.20 18. Jis smagus, įdomus krepšinis. Zylį įsibėgėja. Ehodas raško lanka. Bandas skenti Rokas Kipčevičius, dabar tik tai priema kamulį, jo neblogas perdamas Ehodui ir čia galingas dėjimas. Prasta pasiveikė. Gal Kairys kyla prie savo komandos kinėjo, Arnas Butkevičius šauna iš toli ir pataiko Arnas Butkevičius. 100% taiklumų šį sezoną. Tai geriausias rezultatas visoje lygoje, Gerardas Grantas po puikaus Lorenzo Williamso perdamo kalą brangiai. Oi. O dabar ir kainuoja. Perimtas kamulys. Nuleido kamulį. Įveris, kaip akrobatiškai šoka po vinietų krepšių, palindęs pelnas, įprintas metimas, ir čia perimtas kamuolys, Įveris, perdamas Grantų, graži amerikiečių kombinacija, galingas dėjimas. Bet kai Butkevičius prado kamuolį aikštės viduryje, na, nėra, turiu pats geriausias driblingo meistras. Kaitės ir toliau tyli šiose rungtynėse. Matome, iš karto dvigubino Įveris atbėgo į pagalbą. Ir čia kraštas, kuriame rizikavo Neptūno gynybą. Ar nuo Butkevičiumi rizikuoti, tai prieš Butkevičių jau iš esmės lyg ir nebegali. Gerai, Maiko kamuolys. Ir Grantas pamalojina publiką dėjimu, spaudimas nuo galinės linijos. Trise prieš vieną. Ir kaip puikiai įveikė spaudimo vilniečiai. Rokas Kipčevičius. Arnu Butkevičiui jį praleido. Vytis Masiulis ir koks dėjimas iš viršaus. Bando greitai judinti kamuolį, rytas puolime iš toli. Eimantas Bendžius meta ir realizuoja tritaškį. Kai Neptūnas jau buvo kiek sumažinęs savo atsilikimo, dabar testą darbą reikia pradėti iš naujo. Delininkaitis. Metimas. Ir dabar Delininkaitis. Suolas yra tikrai trumpas. Ir Bendžius gerai ištampyta gynyba. Vėl 21 taško persvara. Na, tikrai tokia situacija kamuolį, na, neleistina. Dambrauskas 2 plus 1. Dviguba gynyba prieš Tipčevičių. Vėl klysta kroatas. O, gražiai dalyjosi kamuolių lyderis ir Grantas. Ir viskas pavirsta į maksimalią naudą. Tipčevičius čempionate rezultatyviausias. Šiandien jau 18 taškų Bendžius iš toli. Pataiko trečias iki. Spėja Grantas. 10 sekundžių iš tolio pabaigos. Didžiai Sylis su kamuolį toliau iš toli meta ir pataiko užsikūrę Eimantas Bendžius. Pamenu Larija Jūso buvęs dar baigėsi šios rungtynės Klaipėdoje, kurias rezultatų 93-78, 15 taškų skirtumų laimi Vilniaus ryto ekipa.